Šį rytą Lietuvoje patekėjusi saulė atvėrė laiko duris didžiajam ketvirtadieniui. Sveikinimai visiems jau beveik sulaukus šventų velykų. Štai Frajus jį atakavo pikendrolo situacijoje. Čia Karolio Giedraičio prasiveržimas. Ir taškai. Giedraitis tokius argumentus jau paspalvino dvitaškiu su pražanga. Čia dėjimas iš viršaus. Adamas... Manavičius Zigmantavičiui, Zigmantavičius atakuoja Kalaitzakį, suranda Adamą Lopetą ir Adamas Lopetą. Na, šiuose rungtynėse, žinoma, tai negalioja, bet... O, čia Gabas Maldūnas nuo lentos. Na, o kamuolį Niukirkas. Ir meta per Dovydą Giedraitį ir štai taip, kamuolys it nenoro. Pasaugojo Lopetą komandos draugai. O čia Dylano Frajaus sudėtingas. Dar viena iš polį. Gagičius. Peina Lopetą. 2+1. Panevėžiečių pranašumas. Kaip pavyzdžiui Kauno Žalgirio ar Vilniaus Ryto, kurių Alytaus Dzūkija taip jau papildomų nuobaudų. Dzūkijos aukšto ūgiam. Nori, nenori, tenka saugotis. O Mindaugas... Gana ilgai laiko kamuolį, surengė ne tiek ir daug atakų. Čia išradingas Likevičiaus metimas. Šepučios vėpas. 3 sekundės. 2-1 metą. Net nepakėlė akių nuo parketo. Tritaškius Lietkabeliui pataikė Grantas Vasiliauskas. Ir čia Gagičius vėl įveikia Lopetos gynybą. Zakis atmeta kamuolį Vasiliauskui. Šis pašokdino Furmanavičių, praeina Aranitovičių. Ir pelno dar 2 taškus. Tad jau 11-0 Lietkabelio spurtas, čia jau ir 13-0. Nėra pelnės taškų. Ketvirtasis metimas į žaidimo, visi buvo netaiklus, čia Vaidas Čepukaitis. Dar viena centro užtvara. Geras Martino Zigmantavičiaus perdavimas, toks pusiau. Naudos aikštelę, nesiryžo mesti prieš aukštesnį Dovydą Giedraitį. Aranitovičius susikūrė progą. Metimas po driblį. Giedraitis, Maldūnas ir Lipkevičius. Lietkabelio penketas aikštėje ir Dovydas Giedraitis. Maldūnas pamėgino užklupti nepasiruošusį. Aleksandarą Aranitovičių, Mindaugas Lukauskis. Tikrai žaidėja, tokios kartais statiškos padrikos panevėžiečių atakos. Įlysta Maldūnas išgelbėja kamuolį ir... Ir dabar jau Dzūkams reikia žaisti faktiškai be klaidų ir Joshua. Savęs pritraukė 2 oponentus, Maldonas įsibėgėja, 2+1. Mes matom Lukauskio ir Maldonas. 2-1, nėra pražangos, tą labai labai stengiasi užtikrinti Gabrielius Maldonas. Nėra ir taiklaus metimo, nėra ir stebuklo paskutinės atakos metu. Sveikina vienas kitą, vyriausiai treneriai, na, tiksliau, spaudžia rankas ir atiduoda pagarbą vienas kitą.